Irgi, žinok, toks jausmas, kad esu laivų plaukiu, nesu lėktuvus grėdų, per bangas, kai lupa. Aš nematau, aš per langus nežiūrėjau. Gerai, gerai, matosi saulė, viskas gerai. Nu, irgi, nereikia tiesiai į barą varyti, reikia biškį iš toliau, į taką. Ką čia daug? Turėtų būt ta, kur dešiniai raudono, kur... Ne, atvirkščiai, kur kairiai raudono, dešiniai balto. Turėtų būt dešiniai raudono. Dvi baltos kairiai, dvi raudonos dešiniai. Tai mes atsitikinti. Mes per žemai dabar, ne? O, bet tai... Čia gerai eini, irgi. O, jau dabar... Na, viena balta. Čia tako pradžioj, matai kairiai tokios lemputės. O, dabar bei baltos. O, super, tiesiai buvo. Dabar gerai, mes žemiau nusiškiau vietu. Jūsų minimumas. Kaip vietai norėtų praskristi su tikru virgiu vairuojant. 100. Think rate. 30. Ai, virgi, vsio, pojechali.